Holy shit. That's no more for me explaining. They know they're gonna see the video. They're gonna be sad. I wish that we could have got down with them. Mano, ei, bardako, ką tik ją pakėlė. Čia, čia tavo bardakas, gal man irgi mentus iškvies dėl šito. Aš irgi einu iškvies. Let me get a gun, then this shit's on fire.
rockets. Just go skate. Just go skate. Seni, aš savo raketą į rusus paleisiu. Taip, po liubomu, blėt. Ginsia, tai turi raketų dahuja, dahuja. Mano vienas lainas, viena atominė.